Labas visiems, čia laida Pozicija. Ir šiandien mūsų tema - sporto klubai. Kalbėsime apie jų gyvenimą. Ir apskritai, geras klausimas, ar jie šiandienos gyvenime vis dar yra reikalingi. Su mumis kartu graži kompanija, nepilna, ir pasakysiu kodėl. Bet prieš tai pristatysiu šalia manęs Nijolę Makštutienę, kultūros, švietimo ir sporto komiteto pirmininkė Alytaus miesto savivaldybės. Ir liberalė vienintelė, taip, taip. Visoje šitoje gražioje miesto taryboje. Greta jos, Egidijus Petkevičius, rankininkas, Alytaus, Varsa Stronglas, vyriausiasis treneris. Ir vadovas. Diena ir vadovas. Labai diena. Ir Tomas Pačėsas, jis yra ne tik kaip savivaldybės tarybos narys, frakcija už Alytų, bet ir kaip krepšininkas, na, eks krepšininkų matyt nebūna, jeigu tai antra religija, ir Lietuvos krepšinio federacijos viceprezidentas. Tai kompanija graži, bet galėjo būti dar gražesnė, nes ir Žydrūną Lukošiūną, kuris yra Dainavos futbolo klubo direktorius, ir Henriką Šivoką, tinklininką esame kvietę, bet taip jau susiklojo, kad esame kol kas tokioje sudėtyje. Na, žaisim tokia sudėtim, kokia yra. Aš gal vis dėlto pradėti norėjau, aišku, nuo damos, bet, žinot, vis dėlto reikia rinktis arba grožis, arba skandalas. Tai šiuo atveju pasirinkau skandalą. Nu, pavadinkime tą jūsų tokį atvirą laišką merui, savivaldybės tarybai. Tik nemačiau, ar ten prezidentas yra. Apie tai, kad nedalyvausit Baltijos lygoje, kad jūs, taip sakant, atsisakote. Ir ten po to motyvą išdėsite. Jeigu galima būtų visą tą situaciją šiek tiek apipiešti, nes iš jos galima būtų ir išlukštenti tą visą klubinę situaciją, ne tik Alytuje, bet matyti visą Lietuvą. Jo, kaip ir minėjote, gausite jūs kaip ir skandalėlis, kadangi irgi tokio atsidūrėm situacijoje nelabai geroj. Kad kaip ir sutikom dalyvauti Baltijos lygoje, čia buvo vasara, visas tas ta registracija. Ir gavosi taip, kad situacija finansinė žinoma ir visoje Europoje, visam pasaulyje, visa ta infliacija palietė sportininkus. Ir ženkliai palietė, kadangi suskaičiavus visus kaštus, viską ir dalyvavimą Baltijos lygoje, pridėkim Lietuvos lygą. Kelionės, viešbučius, maitinimus ir toliau, tai susidarė tikrai tokia suma, kurios mes paprasčiausiai neturim ir nenorėjom rizikuoti. Plius tas dalykas, kad čia kalbėjom irgi su kolegomis, kad yra papildomi pinigėliai skirti štai mūsų klubam, bet aiškumo po šiai dienai nėra, kiek mes ten gausim. Buvom, aš esu kalbėjęs prieš kokį mėnesį, buvom sutikę su meru ir įsakyta buvo visa pozicija, visa situacija mūsų, kad mums reikia tiek ir tiek, to ir to, kad norint, kad mes galėsim dalyvauti ir Baltijos lygoje, ir tuo pačiu Lietuvos lygoje. Na, po šiai dienai nesulaukiau nieko, nei patvirtinimo, nei paneigimo, kad ar mes gausim pinigus, jeigu gausime, tai kiek. Taip, kad tokia nežinomybė ir tekosi priimti labai nepopuliarių tokių sprendimą atsisakyti Baltijos lygos, nes nenorėjo rizikuoti. Nežinomybė yra tikrai didelė ir kiekvienais metais yra, bet dabar buvo dar didesnė, kadangi su ta infliacija visa, kaip minėjau. Gerai, o tada patikslinam, apie kokius čia pinigus eina kalba. Kiek jūs gavote iš savivaldybės biudžeto, kokia pas jūs iš šis biudžetai? Jo, šiai dienai mes esame gavę savivaldybės 65 tūkstančius, na, iš rėmėjų plius tenai varijuoja. Tai kaip pavasarį buvo skirto? Taip, taip, metams, žinom, mūsų sezonas yra nuo rudenio iki pavasario, tai tas labai kertasi. Bet savivaldybės pinigai yra nuo pavasarį metam, galima sakyti, nuo sausio iki sausio. Tai va, tai, na, rėmėjo pinigai irgi ten varijuoja, nuo 20 iki 40 tūkstančių toj sumoje jie yra, bet dabar irgi situacija juos užpuolė, kad jie irgi nežinomybė didelė ir man nieko konkrečiai nieko nesako, kiek, kaip.
Taip, kad buvo taip nuspręsta, kad sakom, kad... O dabar pretenzijų dėl tos sumos, kad ne per maža iš savivaldybės jūs turite, ar tiesiog visą tai? Matot, pretenzijų visą laiką buvo ir bus, nes kadangi tų pinigų visą laiką bus mažai. Visiems klubams čia mes kalbam tiek su futbolininkais, tiek su krepšininkais, visiems trūksta. Tikrai visiems trūksta, visiems suprantama, bet norėtųsi konkretumo. Norėtųsi to konkretumo, kad mes žinotumėm, ar mums eiti į tą Baltijos lygą, kad kaip turim pasirinkimą, ar ten būtų Europos taurė, ar ten būtų Baltijos lygos čempionatas, ar tai Lietuvos čempionatas. Mes turim, na, irgi dėliojamės visą tą sąmatą ir biudžetą ir tvarkaraštį, ir mes turim žinoti tiksliai, ar mes gausim. Tai va čia jau gražu, jūs jau fiksuojat problemą. Yra pinigai, bet yra dar ir apibrėžtumas, kas yra irgi tam tikra prasme valiuta. Reik žinot, ką daryti ir kokios bus pasiekmes ir kokie kaštai ir taip toliau. Tai, ponė Nijolė, jūs irgi nesvetima pinigų dalybai, taip? Ten yra ir pagal, sportui nesvetima. Pagal tą sporto įstatymą, ten yra tie balai įvesti, ten tokia sistema. Aš ruošdamasis laidai šiek tiek pasižiūrėjau, kaip žmonės vertina tą visą balų sistemą. Supratau, kad daugeliui neaišku yra, kokiu čia būdu tų poliarumą, pavyzdžiui, skaičiuoti. Ar čia interneto ten turi būti kažkokie, nu, pavyzdžiui, tenai paskyros kažkokios Facebook'e, jo, ar populiaresnė, mažiau populiari, tai ten daugiau tų pinigų. Kažkaip tie kriterijai turbūt nėra vienareikšmiški, taip yra ir klausimų dėl jų. Miesto taryba yra patvirtinusi būtent sporto programos finansuojamos iš savivaldybės biudžeto lėšų skirstimo tvarkos aprašą, būtent tarybos patvirtinta. Ir tame vat, tvarkos aprašė yra numatyta, kaip yra vertinamos tos paraiškos, kada jos teikiamos. Nu ir tas paraiškų vertinimas yra susideda iš dviejų dalių. Pirma, tai yra, kad administracinis vertinimas, pažiūrė, apskritai administracija ir atitinka tam tikrus paraiškos vertinimo užpildymo tvarką. O paskui jau yra sudaryta administracijos direktoriaus įsakymų komisija, darbo grupė, kuri būtent tas paraiškas jau vertina. Ir tas vertinimas jau yra iš dviejų dalių. Tai yra bendrasis vertinimas, kaip jūs sakėte, balų sistema. Yra tiem balam atskiri kriterijai. Ir kiekvienam kriterijui nustatyta, kiek tas, nuo kiek iki kiek balų galima vertinti. Ir sumoje galima surinkti daugiausia 100 balų. Jeigu nesurenka 55 balų pagal tą vertinimo kriterijus, jau ta paraiška iš vis yra atmetama ir toliau ji nepraeina į kitą etapą. O paskui jau yra specialus vertinimas, kur apskaičiuojama konkrečiai jau ta skiriamų pinigų suma. Bet įdomu, bet tarp klubų yra diskusija, ar tai teisinga ta sistema, ta balų vertinimo, kaip pačiai? Aišku, kad kiekvienas klubas, kaip va, ir vadovas Varso sakė, kad jie yra tikrai nepatenkinti, nes iš tikrųjų tarybos skiriama suma būtent sporto programai, o tą sporto programą sudaro ne tik tai mūsų reprezentuojantis klubai ir paprasti sporto projektai įvairių renginių ir stovyklų. Tai, bet mes turim taip jau atskyrę 4 reprezentatyvus mūsų klubus ir jiems tikrai skiriamas yra tas dėmesys ir tas finansavimas, bet kiekvienais metais ta suma yra skirtinga. Ką ir vadovai visi sako, ir mes, ir aš, ir daugelis dar kitai tarybos nariai, tikrai turėtų būti testinumas ir užtikrintumas. Kad jie turėtų, sakykime, 3 metų užtikrintą finansavimą ir žinotų, kokia suma. Mes esam kalbėję, kad pavyzdžiui, jeigu duodam kokią užduotį, kad pasiektų, sakykime, ten numatytą, jie ir dabar savo paraiškoj įvardina, kokią vietą jie planuoja užimti tame sezone. Ir jeigu jie užima tą vietą aukštesnę negu planavo, pavyzdžiui, gal kitais metais kažkokį procentą pridėti prie to biudžeto didesnį. Bet dabar nėra jau. Nėra taip ir nėra iš vis to užtikrintumo 3 metams. Kai kiekvienais biudžetiniais metais, kada pradedam planuoti biudžeto projektą, yra buvę tokių metų, kad 0 šitoj sporto programai pradedam startas. Tai ką tai reiškia? Tai reiškia, kad jau paskui eina toks tarp tarybos narių, kas daugiau pasiūlis, iš kur tada atimti yra. Nu, bet taryboje jau mažiausiai 2 sportininkai. Tai jeigu mes daug galėtumėm, tai mes jau senai būtumėm padarę šitą Tomai, tvarką. Kaip jums tai atrodytų? Gal čia reikia tai, suglausti pečius ir keisti tą tvarką? Tai be abejo, aš pritarčiau ir poniai Nijolį, ir
ir kolegai, nes tikrai vykdyti visuomeninę veiklą, nežinant, neturint užtikrintumo, ilgalaikiškumo, tos vizijos, suprantat, jų tu negali įgyvendinti. Ir aš siūlyčiau poniai Nijolį, kaip ir komiteto pirmininkį, inicijuoti paprasčiausiai tvarkos pakeitimą, nes jis ar bus ponas Petkevičius, ar aš, ar kitas, jinai vis tiek reikalinga, čia nesvarbu, kas tą darys. Bet aš manau, kad čia vis tiek esmė atsirėmė į pačią tvarką, pačius principus ir pinigus galų gale. Taip, ir aišku, labai keista, kaip mes kiekvienais metais biudžetas savivaldybės didėja, o būtent šita eilutė yra mažinama ir nemotyvuojant, kodėl, tai nes vieniem keliam atlyginimus, tai taip pat sportininkai yra šio miesto gyventojai, jie taip pačiai reprezentuoja miestą ir gal net geriau negu kitų sričių specialistai ar taip patys gyventojai. Todėl vienur subsidijuojam, vienur taupom, bet gaunasi, kad taupom sportininkų sąskaitą, kurie turi tiek pat ir futbolas, ir krepšinis, ir rankinis, ir tinklinis, turi gilias tradicijas šitame mieste. Ir tas turėtų būti tęsiama. Ir vat sakau, kai mes matom, kad koks biudžetas rankinio klubo, krepšinio klubo yra daug didesnis ir norint žaisti aukščiausių lygio Lietuvos krepšinio lygoje reikia minimumas jau pakilo šiais metais iki 600 tūkstančių eurų, o buvo minimumas 500 tūkstančių, su kuo ir vertėsi šitas klubas, aš aktyviai dalyvau šioje toje veikloje ir kai man kolega sako, kad savų lėšų, ta prasme ir verslininkų indėlis yra tarp 20-40, tai krepšinio klube vis laik būdavo nuo 250 iki 300. Tai jūs kaip pat vaikštot ir ieškot rėmėjų ir pinigų, tai suprantat, kad šitame mieste rasti tokius rėmėjus yra praktiškai, net ne praktiškai, nei teoriškai, yra neįmanoma. Ir šiai dienai aš tempiau viską ant savo pečių 10 metų, bet girdėjau tik tai paskalas, pletkus ir šmeištą, todėl labai džiaugiuosi, kad atėjo nauji savininkai ir tikiuosi, kad tas tęstinumas bus. Todėl mums labai reiktų susirūpinti visų pirma pačiu finansavimu, o paskui principais, nes jei mes prie didesnio biudžeto įdedam mažesnę sumą ir paskui bandom tuos sportininkus statyti į kampą, kad jie vaikščiotų su ištiesta ranka, žinom, kad sportininkai turi charakterį visi ir jie galų gale nusispjauna, ką padarė jau tinklinis Alytaus mieste, ką padarė dalinai rankininkai atsisakydami vienos lygos, su krepšiniu, kai bus, matysim. Aišku, labai gaila, kad nėra futbolistų, kurie dažnai apeliuoja į neteisingą ar kažkokį tai su korupciniam apraiškom pinigų skirstymą, kas yra absoliuti netiesa ir žinant ir išvedant formulės ir bandant kažkokią surasti vidurį tarp visų patenkintų ir nepatenkintų yra labai sudėtinga, nes kiekvienos rungtynės, tai kiek žinom, futbolistai žaidžia žemesnėje lygoje, rankininkai su krepšininkais aukštesnėje lygoje, varžybų skaičius, jau nekalbu apie populiarumą ir tradicijas, nes kiekvienas klubas ir sporto šaka gali apeliuoti į tą patį, nes visi turi tradicijas ilgalaikės ir reikalingumo požiūriu, manau, kad kiekviena sporto šaka reikalinga. Aš tarp kitko norėčiau paminėti, kad kažkada buvau irgi savininkas Alytaus Dainavos futbolo klubo, bet kai galų gale metų gale reikėjo už visus sumokėti skolas ir likti su tuo, tai vis kažkaip ir tos klubus čia taip pakštant. Nu, vis to savo prakaitų uždirbtus reikėdavo vis dėti į tuos visuomeninius projektus ir nesigailiu dėl to ir džiaugiuosi, bet kai girdim, kad vyksta kažkas ne taip, tai visų pirma reiktų pradėti žiūrėti į save. O Tomai, jūs pavyzdžiui turite pretenzijų tai balų sistema, ar ne? Nu, ten ganėtina. Ne, aš turiu pretenzijų politikam, nes ir pats, ir savo, ir mes su Nijolė, ponė Nijolė, esam politikai, kad nesugebam sporto klubam ir žmonėm, kurie administruoja tuos juridinius vienetus, sudaryti sąlygų, kad jie jaustųsi
saugiai, patikimai ir užtikrintai, visų pirma, žiūrint į ilgalaikę perspektyvą. To čia nėra. Dvi temos. Yra viena tema yra patys pinigai, antra tema yra apibrėžtas arba tiksliau nuoseklus toksai, prognozuojamas pinigų skirimas. Be abejo, bet aš dar kartą paminėsiu, nes sportas šitą mieste tapo kažkokiu tai prekybos poveikiu įrankiu, suprantat, nes negalima suprasti, kodėl prie didesnio biudžeto skiriami mažesni pinigai sporto klubam. O čia sąmoningai galvojate? Aš manau, kad sąmoningai įtakojama, ypač bandoma buvo įtakoti ten ir vienus tarybos narius, ir kitus, per vieną ar per kitą sporto šaką, kurie nepaslaptis, kad daugelis tarybos narių vieną ar kitą sporto šaką simpatizuoja. Bet galų gale iškyla klausimas ir turim savo užduot, ar reikia šio vieno ar kito sporto, ar iš vis šios eilutės šitą mieste. Ir aš manau, kad tą patį klausimą užduoda ta pati rankinio bendruomenė. Tinklinio bendruomenė net neuždavė šio klausimo, paėmė ir užsidarė, nes moterų klubas paėmė užsidarė ir pasakė, ačiū, mes nevaikščiosim su ištiesta ranka ir nemaldausim pinigų, kuriuos patys sunešam į miesto biudžetą. Tai manau, kad ateina tie klausimai, kuriuos kardinaliai reikia spręsti ir labai, labai gaila, kad šita valdančioji dauguma, kurią šiai dienai metai laiko priklausau ir aš, mes nesugebame miesto bendruomenės, sporto bendruomenės ypatingai užtikrinti jų veiklos, testinumo ir kitaip aš sakau, reikia pripažinti, kad mes tokioje situacijoje esam. O ponas Petkevičius gal galėtų tada patikslinti, gal jūs iš tikrųjų jau čia ruošiatės baigti karjerą Alytaus mieste. Atrodytų iš šalies, turite rėmėją pastovų, kuris susijęs matyt su jumis ne tik dėl to, kad jau ilgesnį laiką jūs remia, bet ir emociškai, nes, kaip suprantu, vadovas buvęs rankininkas, tai turite tam tikras tokias kaip ir labiau komfortiškas sąlygas. Bet gal dabar artėjant sunkmečiui, o apie tai jau daug kas šneka, tai tie 600, apie kuriuos jūs šnekėjo, tai virs 8 ir dar daugiau, tai tada visai nebus prasmės šitą veiklą užsiminėti. Žinoma, taip šiaip tai neplanuojam baigti, bet jeigu aplinkybės vers, tai netmetam to, nes tas kaip ir kalbame, neužtikrintumas, neužsibrieštumas iš tos savivaldybės pusės, kad kažkaip tai tą suvaldyti situaciją, kad įneš konkretumo miesto klubams, tas varo, juos varo tikrai į tokios drastiškas priemonės. Gerai, pasklausykite, 65 tūkstančiai sakė, taip? Taip. Nu tai tada 3 metam po 65 tūkstančius ar 65 tūkstančiai plus infliacijos koeficientas? Ne, tai jų biudžetas, jų pagal paraišką, tai ne 65, jo, mes niekada neskiriam, kiek prašo iš savivaldybės. Ne vienas klubas negauna. Nu gerai, aš tik tai šitą sumą paėmiau kaip tam tikrą atspirties tašką, bet tiesiog kaip tai įsivaizduoti, kad kiekvienais metais vis stabili suma, kurią jūs tikrai žinote, kad gausite, na, dar plus kaip nors jinai paderinta priklausomai nuo infliacijos ir tada jau jūs esate santykiniai komforto zonoje. Jo, kalbant apie sumą, čia buvau kada susidėliojęs maždaug, kiek čia reikėtų pinigėlių, kad normaliai, be skolų, be nieko, be streso dalyvauti tiek Baltijos lygoje, tiek Lietuvos čempionate. Tai, sakykime, savivaldybės norėtų 100 000, norėtųsi. 100 000 ir plius rėmėjai, kad mes galėtum, jau nekalbant, infliacija dar palieka mes ją šią dieną sumą, jeigu toliau viskas taip kils ir brangs, tai ta suma keisis. Bet sakykime, šiai dienai, tai mums reikėtų į savivaldybės būtent tiek, 40 000, manau, kad išsikrapštytume mes iš privačių rėmėjų ir kad norėtume, kad taip stabiliai ir su rezultatais, ką mes turim, kad juos išlaikyti, tai būtų tokia pinigų suma. 20%, taip, turi turėti savo? Savo. Taip. 20%, o likusi savivaldybė. 80 gali skirti, iki 80% gali skirti savivaldybė savivaldybė. Bet jūs čia kalbėjote apie nulius metų pradžioje, o jeigu bus taip, kad taip situacija taip pasisuks, kad čia reikės visai kitiems poreikiams,
tie nuliai liks, tai gal, tai tik tai savivaldybė neberemia, tai staiga klubai visi numiršta, aš taip matau. Taip, nebejonės. Tikrai taip, nes jeigu savivaldybė nebūtų finansavimo, tai aš manau, kad taip. Tikrai bet čia kalbant, nesikalbame apie vien tik tais mūsų miestą, čia kalbant visą Lietuvą. Tai, tai savivaldybės tikrai, nežinau kiek, bet ten ženkliai labai stipriai remia miesto sportininkus. Taip, kad čia mes ne kažkokie tai išimtis esam, čia viso Lietuvoje taip. Aš galėčiau šiek tiek papildyti kolegas, nes vis tiek tas pinigų klausimas jis yra kertinis visuose sprendimuose ir vis laik mes formuodami nuomonę savo, kitiem bandydami ją perteikti, turim lyginti dalykus, taip, tai visi palyginamųjų būdų geriausiai matyti skiriamų pinigų, tas poreikis ir su kitais miestais, kaip lyginam, tai mes tikrai tada galim matyti objektyvų vaizdą ir aš, pavyzdžiui, vat, kolega minėjo, kad reikia 100 000, vat, pavyzdžiui, iš Alytaus savivaldybės. Alytaus savivaldybės biudžetas, kai neklystu, 75 milijonai. Bet vat, palyginamųjų būdu Vilniaus savivaldybė rankinio klubui skyrė pernai metais 98 000, irgi tą beveik 100 000. Tai bet Vilniaus savivaldybės biudžetas yra 14-15 kartų didesnis, yra milijardinis biudžetas. Ja? Ir kaip čia visi apeliuodavo anksčiau, kad krepšinį mes skiriam neproporcionaliai. Bet ten krepšinį ir futbolo liuto dalis buvo skirta. Jo, bet grįžtam į Alytų, tai Alytuje skirdavo krepšinį nuo 200 iki 291 metais yra krepšinis gavęs. Tai suprantat, kai biudžetų toks skirtumas yra ir kaip pavyzdžiui, net Vilniaus klubas gauna 1,5 milijono krepšinio klubas, o mes negalim tiek prašyti šalytaus, suprantat, mes niekada klubas net neprašė 80% rėmimo, nes tai sudarytų ne 300, o 400 000, suprantat, tai at viskas yra, Kauno Žalgiris gauna 2 milijonus per eilutę, per reprezentacinę eilutę iš miesto biudžeto, bet aišku, ten biudžetai didesni, bet suprantat, at, kalba labai sakau gaila, kad futbolistų nėra, nes pavyzdžiui, Jonavos klubas, aš labai neblogai pažįstamas ir su meru, jie skiria 2 kart po 50 000, į metus skiria 50 000 ir tas klubas sugebėjo papulti aukščiausią lygą. O pas mus mes skiriam futbolui daugiau pinigų, bet vis prašoma yra dar daugiau, supranta. Tai, sakau, tie palyginamieji dalykai, jie yra labai svarbus ir negali lyginti vienos sporto šakos irgi su kita. Gali su ta pačia šaka lyginti kitame mieste, tada tu matysi gerą, tą tikrą vaizdą teisingai, nes jei mes lyginam vieną sporto šaką su kita sporto šaka, ir kitų miestų įmam biudžetus, tai mes nukryžminam, nematom realaus vaizdo, bet nes jeigu skiria Vilniaus miestas 100 000 rankinių Vilniuje su milijardiniu biudžetu, o Vilniaus Lietuvos ryto klubas gauna 1,5 milijono eurų, supranta, tai ką tada reiškia Alytaus klubas gali ateiti į savivaldybę, sakykit. Ne, tai jūs tiesiog čia tos tiesiog proporcijos, jos, suprantat, proporcijos, netinka. Populiarumas, sakau, jų nekalbu apie populiarumą, apie ten, ten tradicijos visų klubų. Lytoje, bet čia mes kalbame iš esmės apie išgyvenimą netgi, o ne apie tai, kad geriau gyvens ar blogiau, nes yragi tam tikra riba, kai negauni ir tada jau. Čia akmuoji politikų daržą vienareikšmiškai, čia vienareikšmiškai ir aš kaip politikas turiu prisimti atsakomybę, kad mes nieko nepadarė per šitą kadenciją, kad sporto klubų ir sporto bendruomenės gyvenimas pagerėtų, bent nepablogėtų. O suprantat, kiekvienais, vat, neduos ponė Nijolė sumeluot, kai prasideda budžeto svarstymas, tai mes įsivaizduokit, čia eilutė, kur minimaliai išgyventi klubui, nes kalbam apie minimalų išgyvenimą, ne poreikių ištenkinimą ir norų, kaip minėjo kolega, nes norėtų 100 000, o gauna 60, suprantat, mes kalbam apie išgyvenimą. Ir kai pradedam tą procesą biudžeto formavime, tai vat Nijolė neduosiu meluot, ten būna nulis įdėtas. Nes atrodo, kad visiems politikam to nereikia. Politikam ypač, kurie formuoja nuomonę ir valdžioje daugumo ir administracijos resursus turi, įdeda nulį. Ir va dabar
tą politinį turgų pradedam vykti. Kam labiau reikia sporto? Tai galiu pasakyti, kad nelabai daug kam reikia mieste šito sporto. Labai nedaug kam. Nei rankininkų, nei tinklininkų, nei futbolistų, nei krepšininkų. Ne, čia viskas yra su tą patinimą, su asmeniu ir pradedam politinis turgus. Nu, bet žiūrėkit, tai dabar šalia žvelgiant, nulis tai nulis pradžioje, bet pabaigoje tai sumos nemažos susidėlioja, subėgioja. Nu, jos labai mažos, nes aš jums pasakysiu, jos labai mažos. Mes apie Alytaus kontekstą kalbame. Tai aš jums palyginamai dalyką duosiu, pavyzdžiui, Alytaus krepšinio klubas gavo 225 tūkstančius šios kalendorinius metus. O Prienų miesto savivaldybė skiria Prienų krepšinio klubui 250 tūkstančių, 5 kart 5000, 6000 gyventojų miestelis. Tai mes nekalbam apie Pasvalį, apie Kėdainius, kad tiek pat skiria kiek Alytus. Alytus yra kartais didesnis miestas ir biudžetas yra didesnis, suprantat? Tas pats liečia ir rankininkus, tai ir futbolistus. Jūs norite pasakyti, kad pajėgumas Alytaus finansinis yra toks, kad gali skirti. Jis auga kiekvienais metais. Ir gali skirti. Be abejo. Čia požiūrio klausimas. Grįžtant prie temą, tai čia požiūrio reikalingumo miestų šitų visuomeninių procesų. Suprantate, nesvarbu, kad klubas yra privatus rankinio, krepšinio klubas. Jis vykdo visuomeninę veiklą. Ir jinai, suprantat, miestui kainuoja, bet vėl kainuoja, nepilna apie prisideda ir labai smagu. Ten juniorų yra dar segmentas, ta prasme, kad vienas klubas turi dar ir pamainos, taip sakant. Be abejo. Sakau, daug mes istorijų žinom ir futbolistų, čia buvo ir italai savininkai, ir vilniečiai savininkai, ir Alytui ten keitėsi, ir bankrutavo, ir krepšinio klubai, ir vieni, ir kiti, ir rankinio, aišku, pasisekė išvengtos tos dalios, suprantat, o ten su dideliais biudžetais, su didelė rizika, su nepamatuota rizika ir su politikų požiūriu tokiu, suprantat, Alytus yra pasmertas, todėl labai būtų smagu formuojant naują biudžetą, kad mes žinotų ir dalyviai šito proceso, kad vyrai, jūs neplanuokit to ir to, arba suspenduokit galų gale savo teisę žaisti, nes pinigų nėra, nors biudžetas didėja, supranta, tai kaip tą žmonėm paaiškit, aš nežinau. Ir aš sakau, prisijimu dalį kalties, kad mes nesugebėjom ir mes kaip politikai nesugebėjom žmonėm užtikrinti jų veiklos. Žiūrėkite, aš tada provokaciją nebandyčiau tokį, ne tai kad klausimą, bet labai trumpą pasvarstymą, jeigu pradingsta va, tie klubai, kurie, kaip sakėte, reprezentuoja Alytų, jos sportinių požiūrių, va, Varsa arba ten Dzūkija, Dainava, iš vis dingsta visi. Tai pastebėtų kas nors? Ta prasme, iš tikrųjų tai būtų toks nuostolis. Žmonės išeitų gatvės, nu gerai, čia yra jau kraštutinis atvejis, bet ar jie iš tikrųjų tokie reikalingi, tokie svarbus ir tokie žmonės žiūri radio šitą televizijos transliacijas, jo žaidžia ten Žalgiris ir Lietuvos rytas ir to pilnai pakanka, kam dar reikia papildomų tų klubų. Čia klausimas jisai šiaip radikalus, aišku, aš suprantu, kad gyvenant Alytui gal jis neteina į galvą. Bet gal tiesiog nepakelia Alytus šitų dalykų. Aš tai manau, jeigu taip atsitiktų, tai tikrai išeitų sporto bendruomenė į gatves. Kadangi pas mus ir infrastruktūra yra labai gera sporto. Ir stadioną gražų turim futbolo, ir sporto rūmai mūsų yra. Ir tinklinio salę atskirą turim, kur Lietuvoje ne kiekviena savivaldybė turi. Tai tikrai, jeigu taip jau iš vis išnyktų, aš taip manau, tikrai yra daug sirgalių. Tai tada pratesimas. Ar galima būtų juos apeliuoti? Būtent į juos ir juos telkiant bandyti sudaryti tam tikrą spaudimo mechanizmą politikams. Nes jeigu kalba keli politikai, miesto savivaldybės nariai, kurie nepriklauso pagrindinius sprendimus priimančiai daugumai, tai tada jų balsas nėra toks stiprus. Bet jeigu jis yra paremtas, va, jūsų tas pareiškimas iš esmės ir yra kaip ir, na, ta prasme, iš dalies ir kvietimas atkreipti dėmesį ir mėginti kažkaip konsoliduoti pajėgas. Nes jūs ir sakot, mes nedalyvaujam čia, bet gali ateiti į galvą ir kita mintis. Jūs ir Alytų galite nedalyvauti. Ta prasme, galit pradingti. Ar iš tikrųjų miestas pasiruošęs priimti tokią realybę?
Nežinau, gal mūsų politikai, kai mes čia kalbam apie juos, gal jie ir pasiruošę, bet tik nemanau, kad Alytaus žmonės yra pasiruošę. Nes tikrai ir tas mūsų miestas yra buvęs ir pripažintas vienus sportiškiausių miestų Lietuvoje. Tikrai žmonės domisi tuo sportu. Tiek futbolu matom tikrai, kad čia, aš ir sakau, kad čia daug metų futbolas, čia didelės tradicijos nuo kelintų metų. Tas rankinis, tas pats krepšinis, tinklinis taip pat buvo tikrai vienu metu moterų aukščiausiai lygyje, kiek esu pats girdėjęs. Taip, kad manau, bendruomenė tikrai ne tas pats. Ir jie tikrai paburnoja, paskaitai komentarus, jie tikrai paburnoja, jie yra kaip čia pasakyti, nėra jie tokie pasyvūs šitam dalykų. Jie tikrai už tą sportą ir nori, ir kiek skaičiau, ir krepšinis, va čia, kodėl krepšinis išėjo iš LKL-o, kad čia negerai, futbolas burnoja, kad jie mažai pinigų visą laiką, ten rankinės, dabar mes burnojam, kad neturim pinigų tęsti veiklos normaliai. Tobulėt mums krepšinis iš visų sudarė, atsiprašau, tinklinis. Moterų iš visos darė. Tai tikrai žmonėm matai, kad jiem tikrai ne tas pats. Jie tikrai domisi. Ir aš dabar kažkaip bandom, mes kažkaip prisibelsti ir politikų galvosi smegenis, kad gal aktualu ne vienos dienos renginys. Ar kažkokiais tenai susijęs tas masiškumas ir taip toliau. Yra tradicijos, yra ir visam pasaulyje žaidžiama, ir dalyvaujama, ir sergama, ir sportinis, ir pralaimi, ir laimi sportininko pasaulio. Nu, tas kaip du kartu. Nu, nėra, kad nebūtų sporto. Taip kad aš tikiuosi, labai viliuosi, kad ir politikai susimastys ir galų gale po šitos laidos mes tikrai jie gali. Politikai susimastys tik tai tada, kai pajaus spaudimą, kad yra dar kažkokia jėga leidžianti jiems teisingai apsispręsti. Taip, sakykime, tai dabar Alytaus miesto gyventojai nebeingi sportui. Prašau kviestis tada vienytis ir rašyti ar kažką tai eiti, kalbėti. Kažkokios visuomenės formos galėtų būti. Kažką reikia daryti, kadangi situacija, tada, kaip jis kaip ir minėjo, nežinau, namybė ypač šiais laikais, nu, tai jinai žudo, kiek gali kas metai, ai ne, bus pinigų, nebus. Jeigu yra baisiausia tai, matyti, kad atstatyti po to tą bendrą lygį, kuris taip, jeigu taip, būtent, be kalbų, kai buvo šitas tinklinis, tas pats, va, tikrai buvo moterų komanda aukšto lygio ir pasiekimai, čempionės Lietuvos ir taip toliau. Ir kai sužlugo, tai kiek reikėjo reikalų atstatyti. Ir atrodo, atstatė jau yra ir bam, ir nėra. Krepšinis, sakykime, irgi ten buvo viskas aukštumoj, vėl bando, vėl bam, irgi vėl nežinomybė. Nu, rankinis kaip visą laiką, gal taip stengiamės mes labai neišokti, kaip sakom, anksčiau savo bambos, bet tikrai stengiamės ir dabar tikrai turim tuos rezultatus, turim tą savo auditoriją, turim ir vaikus, kurie tikrai eina ir nuo mažens mes susiauginam juos, eina į vyrų komandą, kaip sakau, galų tai galėnį. Tam rašte yra išvardinęs, šiaip jūs spūdingai per 10 metų tokie ryškus laimėjimai, tai čia dėl to lyg ir galima būtų bandyti tuo pagrindu telkti žmonės ir tos entuziastus. Bet dabar jau baigiantis po truputėlį einate pabaigą, čia svarbu apibendrinti. Va, Tomas iškėlė klausimą, kad principai svarbu, taip? Pagal kuriuos? Aš galima dar įsiterpsiu, nes kolega paminėjo iš tikrųjų, nes jiem iki jų norimo biudžeto ten trūksta nuo 20-30 tūkstančių, suprantu, to mes vienadieniam renginiam, čia yra per politinę prizmę skiriami, yra milžiniški pinigai, ten nuo 19-20-15 tūkstančių vienadieniam renginukam, pasibėgiojimu kažkokiam, kur tikrai dabar klausimas stovi ant ašmenų ir aš kaip suprantu, rankininkai ir kiti klubai nesiruošia atsitraukti, bet aš norėčiau dar apeliuočiau į tas bendruomenės ir sirgalių ir įvairių klubų. Įvairių klubų mums reikia, įvairių sporto šakų mums reikia, visų reikia, suprantat. Ir bandymas skaldyti ir priešinti klubus yra politikų uždavinys, kas neblogai gaunasi, žiūrint ir per prizmę, ir per fanų, ir panašiai, tas tie gauna, bet nieks sakau, kai matom palyginamųjų būdų, nepasižiūri, ar tai pagrįsta ar ne, suprantat. Ir Lietuvos masteliais Alytaus finansavimas yra pats mažiausias iš visų įmanomų. Šita reprezentacinė sporto klubų eilutė, pats mažiausias. Ir pagal esamą biudžetą, suprantat, irgi parametrais jai žiūrint, tai pats mažiausias, todėl iškyla natūralus klausimas, ar reikia to? Nes žodis nereikia,
irgi yra atsakymas tada, bet suprantat, mes kaip politikai, mes kaip bendruomenės, kaip gyventojai galų galę miesto negalim žiūrėti vienpusiškai, nes, pavyzdžiui, į rankinio komandos, pagrindinės komandos žaidimą, rezultatus žiūri vaikučiai, kurie eina ir kultivuoja tą sporto šaką, suprantat, čia jau yra dalis bendro sportinio ugdymo, masiškumo, tų pačių tradicijų ir nukreipimo žmogų į sportinį kelią. Principą, suprantat, negali tas pasliečia futbolą, krepšinį, visas sporto šakas. Ir mes negalim taip žiūrėti, kad dabar užsidarom, neturim, o tai kur tas sektinas pavyzdys tam vaikui bus, suprantat, čia yra daug niuansų, į kuriuos negali pažiūrėti taip pro pirštus taip radikaliai, kad mes, ai, nedarom, nes į mus nekreipti, žmonės tempia, nes šita veikla yra tik tai, jinai paseka hobio ir aistros, tavo gyvenimo paskirties. Tai žmonės, kurie visą gyvenimą sportą, jie aukoja, jie duoda mum žinomumą, duoda miestų žinomumą, duoda tą veiklą sportinę ir duoda nuorodą vaikam. Jie turi būti gerbiami ir turi mes jų poreikius atsižvelgti. Bet šiai dienai ir ką kolego apeliuoja, tai aš lygiai taip pat apeliuočiau. Nu, reikia rinkti kitą valdžią, paprasčiausiai. Nu, nes jeigu šita valdžia nesugeba, jei mes nesugebam padaryti, reikia. Gal jūs ir būsite kitą valdžią? Suprantat, esmė nu, neturėtų būti šitie objektai diskusijų, politinės prekybos objektai, suprantat, nu, neturėtų būti, nes mes tikrai žinom realią padėtį, kas liečia biudžetą ir mes tik mums belieka apgailestauti ir atsiprašyti tų klubų, kad mes nesugebėjom tiek paveikti, įtakoti galų gale žmonės, kad tai būtų atveiktas. Tai tie dalykai suprantami. Dabar prieš pabaigą dar reikėtų, o klubų solidarumas yra toks reiškinys. Nes aš jau čia girdėjau porą kartų, kad, vat, na, tarkim, ten futbolas gal savo turi liniją brėžiantis ir taip toliau. Ar galima apeliuoti tam tikrą solidarumą, mėginant, kad tie sprendimai bus iš tikrųjų pozityvus? Kaip galvojate? Čia klausimas. Čia klausimas, šiaip, nu, žinot, gal ir jums, nes jūs galbūt esate arčiau to viso pulso. Manau, kad žinoma galima, kad galima. Nors iki šiol taip tikrai nebuvo. Mes galima sakyti, tampomės, čia atvirai galiu sakyti, nes čia visi viską žino, tampomės tą paglodėje vienas į kitą. Ir čia normalu, kadangi jų trūksta tų pinigų ir stipriai trūksta. Kada buvo vienais metais, berus, ten buvome susirinkę, tikrai ten buvo kur didelis biudžetas, ten jau puikiai mes ten patys įsidėliojom. Nu, aišku, liko tokių nuskriaustų, bet tikrai buvo jau nebuvo tokio tampimus. Tai aš manau, kad tikrai atsakymas į jūsų klausimą tikrai galima ir aš manau, kad taip gal reikės daryti. Yra sporto entuziastai, tai yra, vadinkime juos aistruoliais, jo, žmonės, kuriems gyvenantiems Alytuje, tai ne vis vien yra tie, taip sakant, sporto klubai ir sportiniai pasiekimai yra, va, sporto klubai, kurie gali vienytis, yra politikai, kurie supranta situaciją ir gali irgi suremti pečius, žodžiu, yra tų kortų, galima žaisti, tiesa? Taip. Ja, tikrai, jau kaip ir Tomas sakė, mums tikrai reikėtų siekti ir pasiekti, kad būtų užtikrintumas bent 3 metams testinumo jų veiklos ir kad jie žinodami, sakykim, kad ir tą minimalią sumą metų jau galėtų planuoti ir savo veiklą, tą sportinę, tas varžybas vieniem ir visiem tiem 3 metam. Ir tada, aišku, jiems būtų daug ir saugiau viena. Ir daug patikimiau, sakykime, ir ieškoti tų rėmėjų. Jau matai, kad ten tikrai jau dar gal kažkiek galėtum pasispausti. O dabar kiekvienais metais jie nežino, ar jie gaus tą buvusiais metais praėjusią sumą, o gal jie gaus mažiau. Čia ir tas, atsiprašau, pertrauksiu, jūs irgi įsiterpsiu tiksliau, čia ir tas pats rėmėjas, jisai paklausė, tai gerai, kiek savivaldybė padeda, kad negali atsakyti, ar jinai padės, ar jinai kiek padeda, konkrečiai negali atsakyti. Tai tas apibrėžtumas. Tai ką aš daugiau, taip, kadangi jau grįžom prie to, nuo ko pradėjom, kad apibrėžtumas, ko gero, dar svarbesnis negu ta pinigų suma, nu, tegul nai būna minimali, bet kad apibrėžtumas būtų, tai ačiū visiems už pokalbį. Tomas Pačėsas, Egidijus Petkevičius, Nijolė Makštutienė. Ačiū visiems ir likite su laida Pozicija. Iki.